Gerą šeštadienio pavakarę visiems įsijungusiem TV6 televiziją. Su jumis sveikinamės iš Klaipėdos Švyturio arenos. Ir tokia kiek pristūkusi atmosfera čia. Švyturio arenoje reikia taškų, reikia įspūdingų taškų. Tad, kad sukurti tą. Bet 6 sekundės yra skiriamos. Prienų viršto Vytautui. Čia Regimantas Mitotas, drąsiai. Lendo po kretį. Žemės Mirkevičius dažnai turi pranašumą prieš gynėjų grandies krepšininkų varžovų komandoje. Iš toli 3 taškai, rezultatas lygus. Laurynas Vėliauskis, Šarakausko užtvara. Yra galimybės įmesti kamuolio Šarakauskui, yra galimybė perdavimas Jimmy Baronui. Diktuoja sąlygas žaisdami Klaipėdoje. Paulius Ivanauskas. Gauna bloką nuo Lauryno Vėliausko ir čia nesportinė pražanga. Čia Valeika labiausiai nukenčia šioje situacijoje. Neišnaudota 100% proga sumažinti savo komandos atsilikimą. O kitoje aikštės pusėje iš toli pataiko Johnsonas. Taigi, dienos rungtynėse ir su juo aikštėje Vytautas neįkrito į duobę, mažino atsilikimą. Čia Jimmy Baronas iš toli pataiko. Jeigu ir taškų nerenka tokiais tempas kaip Jimmy Baronas, tačiau jau yra įmetęs 11 taškų. Čia Johnsonas, jo dėlimas dviem rankomis iš viršaus. Skirtingai, labai skirtingai atakuoja abi komandos, nors šiame sezone jos nevengia. Rimtis tritaškais čia Gerajus Grantas, ką jis išdarinėja? Demonstruoja, jog gali apgauti vaikus, jog savo sportbačiuose turi įsitaisęs spyruotą. Triukšmingai prie dviženklininkų Girdžiūno ir Barono savo ekipoje. Minotas perima kamuolį, galimybę krauti jį iš viršaus. Ta ir daro Regimantas Minotas. Į būtent į žiūrovų įtraukimą į rungtynes. Ir tą matyti iš tiesų yra labai labai malonu. O čia Laurynas Vėliauskas tampa dar vienu nepamatomas. Neptūnas iš ties ištesėjo tą pažadą kautis ir atsirevanšuoti prienam už 2 pralaimėjimus šiame sezone.